Druskininkai garsėja ne vien kurorto malonumais ir sveikatinimo procedūromis. Šį miestą mėgsta meno bendruomenė, mėgsta profesionaliai ar mėgėjiškai sportuojantys, mėgsta ieškantys kitokių pramogų ar tiesiog atgaivos. O miesto savivaldybei tikrai nestinga unikalių idėjų, kurios paverčiamos realybę. Pavyzdžius tikrai daugelis jūsų žinote, tačiau šį kartą mes norime pakalbėti apie teoriškai banalų ir labai elementarų infrastruktūros objektą – tai autobusų stotis. Bet Druskininkų stotis tikrai negali būti standartinė ir tikrai bus išskirtinė. Ir bus toli gražu ne tik stotis. Su prekybos centrai, su paviljonais, kavinėm, amfiteatrais ir taip toliau. Na ir aš manau, kad jau ta vinis tos programos, to objekto, tai helio balionas, kuris kels iki 30 žmonių vienu metu į 200 metrų aukštį. Ir vėl sugrįš atgal. Ir kiek man yra žinoma, pasaulyje yra objektas nuo stogo, kur kyla balionas, o mūsų kils iš vidaus. Ta prasme, būnant viduje autobusų stoties tam pačiam pastate, tu galėsi įeiti į tą baliono krepšį, jeigu taip galima būtų pavadinti, ir pakilti, apsižvalgyti visas apylinkes ir taip toliau. Žinodami, kad ne tik autobusų stoties bus tenais, bet Druskininkams reikia ir atrakcijų. Vis tiek daug turistų, tai buvo priimta bendra mintis su miesto, su Druskininkų miesto savivaldybė ir administracija, kad įrengti helio balioną, kuris kviestų ir turistus pasidžiaugti. Ir tai būtų kaip apžvalgos bokštas, jisai keltų gondolą į 150, gal 200 metrų aukštį, tai tikrai puikus vaizdas pasižvalgyti ir tai būtų didelis traukos centras. Ne vieną panašų objektą suprojektavęs architektas pripažįsta, kad autobusų stoties Druskininkuose idėją diktavo ir Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Nusprendėm statyti naują stotį, kuri būtų ne tik tai stotis, bet ir vienas iš tų tokių reprezentacinių statinių Druskininkuose. Ir laikmetis reikalauja kažkokių naujų sprendimų. Tai šis stotis bus vienas aplamai iš pirmųjų medinių pastatų Lietuvoje tokio dydžio visuomeninės paskirties, nes situacija pasaulyje, visi žinom, klimatas labai kaista ir vienas iš tų kelių naudoti atsinaujinčius šaltinius. Tai šiuo atveju pagalvojom, kad tai būtų labai geras kelias naudoti medžio konstrukcijas, tuo labiau, kad Druskininkai yra gamtos miestas. Autobusų stoties dabartinėje teritorijoje auga iš tikrųjų nemažai pušų didelių ir dažniausiai jos tie medžiai statybos metu, jie tiesiog nukertami. Tai pagalvojau, kodėlgi mums taip reikia elgtis, gal reikia elgtis kaip tik priešingai ir lygiai dėl tų pačių priežasčių, kad Druskininkai yra kurortinis miestas ir ta klimato mūsų kaitos situacija verčia atsižvelgti į tai. Tai tas pušis mes nusprendėme išsaugoti, jos tampa kaip pastato idėjos dalim, nes atsiranda didelis vidaus kiemas su to pušų mišku, sakysim, vidury pastato ir aplinkui, žinoma, tas miškas. Tai bus ne tik tai stotis autobusų, kuri yra labai reikalinga Druskininkam, bet taip pat ir toksai traukos taškas su aptarnavimo infrastruktūra. Vienas iš jų yra ir toksai pramoginis akcentas, kuris taip pat, sakyčiau, siejasi su, nežinau, su ta gamta, Čiurlionio kūryba. Bus didžiulis oro balionas, kurio galima bus pasikelti iš stoties pastato vidaus į 300 ar 150 metrų aukštį. Nemažai žmonių kompanijoje vienu metu būtų toks kaip apžalginis, sakysim, mobilus bokštas. Tai manau, kad tai bus viena iš tų vėlgi pridėtinė Druskininkų atrakcijų, kurios skatins žmogų atvykti tenai. Planuojama, kad naujosios autobusų stoties rangos darbai bus baigti 2025 metų pabaigoje. Ir tai bus tikrai ne paskutinis unikalus objektas šiame mieste. Apie dar vieną ne tik Lietuvoje, bet kur kas platesnėje geografinėje erdvėje analogų neturinti projektą mes papasakosime artimiausiose laidose.